Labą dieną, tai šiandien Liepos antra diena. Šiandien Punsko liaudės muziejuje vyksta klojimo teatrų festivalis, kuris prasidėjo eiseną ir šiuo metu ruošiame žiūrėti spektaklius. Pakalbinsiu festivalio organizatorę. Noriu paklausti, kokios pagrindinės idėjos, kokie tikslai festivalio? Mūsų klojimo teatro festivalis šiais metais vyksta 31 kartą, vadinasi, prieš 30 metų jisai pradėtas organizuoti ir net pandemija nesutrukdė, kad šis festivalis vyktų. O jo pagrindiniai tikslai tai būtent puoselėti klojimo teatrų tradiciją, kuri mūsų krašte yra gyvuojanti jau nuo 1906 ar 7 metų, žodžiu, virš 100-metė tradicija, išlaikyti lietuvių kalbą, mūsų punskietišką tarmę ir pasižiūrėti, pasigerėti klojimo teatrų pastatymais iš Lietuvos. Taigi ši šventė visuomet sulaukia daug žiūrovų, daug dėmesio ir mes tuo esam labai patenkinti. Tai gal galite papasakoti, kokia buvo pradžia šio festivalio? Taigi, 1990 metais nuvažiavom į Lietuvą į trečią Lietuvos klojimo teatrų krivulę. Ir pamatėm, kaip atrodo Lietuvoj klojimo teatro šventė atlaidai. Labai norėjom ir pas save tokią šventę padaryti. Kol kas nebuvo kur, bet 1992 metais atidarė šitą mūsų puikią sodybą, etnografinę, lietuvišką, kurią pavadinom trumpai Skansenas, ir joj pradėjom ruošti klojimo teatro festivalius. Tai buvo tuometinė Lietuvių kultūros namų direktorė Jūratė Kardauskinė, ir aš tebiski. Iš Lietuvos prisikvietėm tada, jau gerai ir neatsimenu, bet man atrodo 7 teatrus ir atvažiavo apie 100 žmonių. Dėja, mūsų krašto buvo tik vienas mūsų Punsko klojimo teatras. Ir labai džiaugiuosi, kad ta šventė jau kasmet vyksta, kasmet gausėja. Ir ką tik palinkėt, kad ir toliau vyktų, puoselėtum mūsų šitą gražą prosenėlių tradiciją, vaidintum kluonuose. Ir kaip pasirinkote šią vietą, kuo svarbu šis muziejus? Galima sakyti, kad ši būtinė sodyba, tai viena iš pagrindinių jos statymo idėjų būtent ir buvo, kad būtų galima organizuoti klojimo teatro festivalius, nes šiame Kluone, būtent jau 31 kartą, 92 metais tas festivalis vyko pirmą kartą, jo tokia idėja parsivežė tuo metu iš Lietuvos mūsų teatro moterys, kurios dirbo su teatru, tai tuometinė kultūros namų direktorė Jūratė Kardauskienė bei režisierė Teklė Parensevičienė. Ir vat šitiek metų ta tradicija vis yra puoselėjama ir jinai, aš sakyčiau, auga, nes ir teatrų pastatymai yra ir labai aukšto lygio ir jie yra labai įdomus, dėl to pritraukia daug žiūrovų. Taip, ir iš kokių miestų teatrai atvažiavė, kokie? Šiais metais mes turime tik 3 teatrus iš Lietuvos, bet net 5 teatrus iš mūsų lietuviško krašto. Taigi mes pamatysime jau ne pirmą kartą dalyvaujantį pas mus Skapiškių mėgėjų teatrą Stebulė su režisierė Vita Vodoklyte. Į svečius atvažiavo taip pat Birštono teatras ir jo režisierius Rimantas Jacunskas. Ir pirmą kartą bus smagu pamatyti Skiemonių miestelio teatrą ir jo režisierių Gintautą Eimanavičių. O iš mūsų krašto mes turim, kaip minėjau, net 5 teatrus ir tai labai džiuginanti žinia. Dalyvauja teatras, mėgėjų teatras iš Seinų, kuris vadinasi Kultuvė, ir jiem pirmą kartą vadovauja nauja režisierė Daiva Andruškevičienė iš Lietuvos. Atvažiavo pas mus Suvalkų mėgėjų teatras, Sūduva, kuriam vadovauja Jolanta Malinauskaitė Vektorienė.
Turime taip pat trečio amžiaus universiteto iš Punsko Bobučių teatrą, kurio režisierė yra Rūta Burdinaitė. Na ir dar du teatrai iš kultūros namų, tai yra Jaunių teatras Kregždė bei Klojimo teatras, kuriems taip pat vadovauja Jolanta Malinauskaitė Vektorienė. Gal galite papasakoti apie sukurtus spektaklius šiam festivaliui? Tai šiemet į festivalį man tenka parodyti, šių metų festivalyje man tenka parodyti tris spektaklius. Tai su Suvalkų lietuvių teatru Sūduva mes šiemet pagal tautosaką surinktą pristatome Eglė Žalčių karalienės istoriją ir spektaklio pavadinimo Šiurpilio Eglės legenda. Tai Sūduvos teatras, jį sudaro ir šokėjai, ir dainininkai, tai mes čia trysia dirbam su tuo teatru, tai yra Alicija Kraužlytė, Arnoldas Vaznelis ir aš. Na ir aš labai džiaugiuosi, kad Lietuviško vakaro metu Suvalkuose įvyko šito spektaklio premjera ir kad mes, mūsų Eglės interpretacija paimta pagal Šiurpilio, Suvalkijos, Sūduvos krašto legendas, turėjome progos kažkaip pristatyti savaip. Ir na, šiemet Sūduvos metai, tai čia taip simboliškai ta Eglės istorija įsipynė ir į spektaklį, ir į šito festivalio rėmus. Taip. Ir kokią temą pagrindinę nagrinėjote Eglėje Žalčių karalienėje? Kadangi Sūduvos metai, tai tikrai rėmėmės į legendas ir jau pats Jonas Basanavičius užrašęs ne vieną versiją, gal apie Eglės Žalčių karalienės legendos versijų yra per 120 turbūt užrašyta labai daug, tai mes ėmėmės scenarijui minčių ir idėjų iš tų pasakojimų, kurie surinkti būtent šitam krašte. Taip, ir gal galite apie kitus du spektaklius tada papasakoti? Punsko lietuvių kultūros namų jaunių teatras Kregždė šiemet švenčia 15-ąjį gimtadienį. Mes prieš kelias savaitės tiek su Kregždutės teatru vaikučiais, tiek su Kregždė išleidome dvi premjeras. Na ir šiandien festivalyje Kregždės teatrą matysime Regimanto Kaškausko pjesėje Nevelnio nebijau arba Šiurpus įvykį Pabališkių karčiamoje. Jaunimas labai norėjo jubiliejaus progą pasistatyti komediją, tai mes irgi ieškojom tokios pjesės, kurie atitiktų. Mūsų labai daug, 20 žmonių, 20 jaunuolių, tai aš labai džiaugiuosi, kad pavyko mums tą spektaklį pastatyti. Jis irgi yra pagal padavimus, pagal tautosakas surinktas. Tada galbūt apie paskutinį, trečiąjį spektaklį. Su Punsko lietuvių kultūros namų Klojimo teatru, tai mes čia pagrindiniai šito renginio, kaip ir organizatoriai ir šeimininkai. Tai festivalio metu mes rodysim premjerą. Šiemet Klojimo teatras pasirinko statyti Kraučių motiejų ir tai scenarijus parinktas pagal Kazio Binkio poemą. Na, aš manau, kad jis atitinka šiek tiek šiuos laikus, nes ten irgi yra istorija siuvėjo, kuris nutarė tapti agronomu ir galo nukeliauti į politiką. Tai aš manau, kad čia mūsų pirmas pastatymas bus, bet mes dar tikrai mūsų krašto žiūrovus pakviesime šitą spektaklį pasižiūrėti kokį nors gražų vasaros vakarą. Noriu paklausti, kokia tema jums asmeniškai pati artimiausia šiame spektaklyje? Pats spektaklis turbūt visa tema yra ir mūsų laisvės tema. Kokia yra laisvės kaina ir trapumas, kaip reikia... Kiek yra mūsų tėvų, senelių, prosenelių link to eita, ir, o ypač dabar šių dienų kontekste, suvokiam, kokia yra trapi laisvė. Taip, tai renkantis spektaklio temą atsižvelgėti į kontekstą esantį dabar. Ne, šis spektaklis sukurtas yra pernai, rugpjūčio mėnesį, tai va bus metai laiko. Tiesiog man visada labai aktualios yra man pačiai ir matau, kad teatrui yra, teatro žmonėm yra jautrios ir priimtinos. Lietuvybės išsaugojimo, lietuviškumo temos. Ir aš galvoju, gal dėl to mes ir su Punsku šitaip draugaujam šitiek metų. Pirmą kartą buvom čia 99-ais ir praktiškai beveik visi mūsų spektakliai yra parodyti čia. Tai kad yra ta tema, aš galvoju, mes čia kai rodomės
į atviras širdis visada taikom ir pataikom. Aš taip tikiu, jaučiam pagal energiją, energetiką. Ne, nu, žinoma, ne dėl Punsko, kuriam spektaklius, bet atitinka mūsų vertybės ir koks turėtų būti teatras, ir kad ir mokyti, ir auginti, ir saugoti. Taip, ir įtraukėte ir jaunus aktorius, ir jaunus žmonės, tai toks įvairaus amžiaus kolektyvas. Kartu gal šiuo metu ten senuko, senjorų ne taip turim, bet visada tai buvo kartu teatras, nuo vaiko iki senelio, vaikas mokosi jau iš vyresnio ir taip kaip ir taip turėtų būti. Ir dar apie dekoracijas norėjau paklausti, nes čia turite tautodailės, drožinių, kas yra autoriai, ar specialiai spektakliai sukurti darbai? Ne, autorius yra taip pat tremtinys, vat mes vieno tremtinio kūriniais naudojomės, o scenografija yra tremtinio, Skapiškėno, spektakliai nuskambėjo tie žodžiai, kad tai yra tikro Skapiškėno tautodailininko Broniaus Bickaus, jis jau dabar yra iškeliavęs jau 4 metai, mes jo nebeturime čia, bet visada jaučiam, kad jis yra tenai ir mums patiems tai yra neatsitiktiniai dalykai, tai yra labai brangu. Ir jam buvo labai, labai brangi laisvė ir jis pajautęs irgi taip pat, ką tai reiškia iškovoti laisvę. Ir aš labai, kada buvo Lietuvos šimtmetis, jis retai kalbėdavo, bet aš jo kieme kažkaip išfotografavau, jo netgi gėlynam laikyti, sakysim, kažkokios tvorelės, viskas trispalviai nudažyta. Bet atrodo, taip nekrenta į akis, bet kai pradėjau fotografuoti, žiūriu, net pieno bitonėliam kabinti irgi. Ir paskui jis vat, kažkaip pasakė, sako, nugi gražu tas šimtas, mes po Skapiškio ąžuolų tą šimtmetį Lietuvos nepriklausomybę šventėm. 2018, jisai paskui tais pačiais metais ir iškeliavo ir jisai pasakė, kad aš jaučiu, kad dar čia taip lengvai, kad čia dar neamžina mūsų laisvė. Kitaip jis ir paminėjo ir tautą, bet tyliai, ramiai prie savo namų kampo. Ir aš dabar prasidėjus karo veiksmam, labai dažnai prisimenu jo žodžius. Tie žmonės, kurie tą ištvėrė, iškentėjo, jie jaučia. Ir kad nėra savaime suprantama. Taip, jie jaučia ir galbūt vat aš ir radijui kalbėjau, kad vaikai gal tiesiog nežino, jie jau gimė tokioje šalyje, bet vat ta istorija, apie kurią mes pasakom ir kurią išgyvenam šiandien, iš tikrųjų parodo, kad nėra taip viskas lengva ir paprasta. Tai kalbiname trečiojo amžiaus universiteto teatro grupės vadovę ir norime paklausti apie spektaklį, papasakykite. Šių metų spektaklis mus toks labai paskubomis parengtas praktiškai, net aš pati jau nesiruošiau daryti šiais metais, sakėm, pertrauką padarysim, kadangi kažkaip ir nuotaikos tokios ir pasaulyje, ir Ukrainoje, ir žodžiu, kad net kažkaip man savo laiku, kai buvo laikas rengtis tam spektakliui, tai net nesinorėjai galvoti apie kokias komedijas, apie ką. Ir taip jau sakiau, kad jau šiemet ne, moteriškės užsispyrė dar. Nenoriu sakyti, kad privertė, sumobilizavo mane labai. Taip, kad paskutiniu momentu labai skubotai parengtas toks scenarijus pagal įvairius šaltinius, jos ten minčių truputį ir pačios pasiūlė. Aš pabandžiau iš to kažkokį sukurti scenarijų, ir tiesiog paskubom, nes taip tikrai tai kokias geras 2 savaitės repetavom, pustrečios gal. Ir pasirodė, norėjo dalyvauti festivalyje, nori vaidinti žmonės, ir reikia išklausyti jų tuos norus ir kiek sugebėjom, tiek parengė. Taip ir minėjot, kad įvairius šaltinius naudojo, tai kokius šaltinius? Ai, kokius juokus parinkau, kad tai kažkokių net ir kabaretų tekstus, toks kratinys truputį išėjo, kažkokį bendrą siužetą surengėm ir iš to padarėm spektaklį. Tai pakeliantis nuotaikas spektaklis ar? Taip, yra humoristinis, tiesiog, linksmas. Labą dieną, taip noriu paklausti, gal galite apie save papasakoti truputį? Aš esu Daiva Andruškevičienė, esu kultūros žmogus, visą gyvenimą dirbau kultūros įstaigos įvairios ir dabar dirbu muziejuje, bet labai, labai myliu visus artistus, teatrus ir daug metų vienoje ir kitoje srity buvau visą laiką kažką su teatriniu menu, su kolektyvu, jeigu ne, tai pati vaidindavau viena kaip Marcelė ir tiesiog
kai pasitaikė tokia puikia proga, kad jis Seinuose vadovė sakė, dabar tik serga, tai kaip jinai pasveiks, tai aš turėjau tokią progą, kad galėjau per keletą mėnesių surežisuoti tokį spektaklį pagal mano Anytos pasakojimą. Jisai šiandien premjerinis, gavosi labai puikiai, aš esu labai laiminga ir labai dėkinga savo šitiems nuostabiems artistams, kurie mane moko dabar jau. Jie dabar jau man duoda tiek patirties, kiek aš negavau per savo visą gyvenimą. Taip. Ir kiek improvizacijos buvo spektaklį, ar viskas surepetuota, ar truputį buvo netikėtumo? Visada, kaip aš matau, kad ta improvizacija, kuri buvo šiandien, tai yra tai, kad dar geriau viskas padaryta. Tai, ko aš visiškai nesitikėjau. Tie artistai, kurie repeticijų metu neatsiskleisdavo, šiandien pilnai parodė tave, kaip nepažinodama tų žmonių, sakau, per keletą mėnesių nespėjau jų pažinti, tai man šiandien buvo tokia graži staigmena. Ta jų improvizacija yra tokia, nes mintis yra ta, kad spektaklis yra mano režisuotas ir mano parašytas. Aš jiems leidau, nes jie yra gyvi žmonės ir kiekvienas sakinukas, ką jie pasakė, šiandien buvo atsakytas iš širdies, nuo širdžiai ir dar spalvingiau, dar kitaip, ko net nesvajojau. Labai patiko man, aš esu šiandien labai laiminga. Seliu, kamau save, kaip gerai kelti su saulė, pradeda mankštą. Greitai, vins, du, vins, du, vins, du, vins, du, vins, du. O dabar... Tai ir kas remia šį festivalį, kokie remėjai? Tikrai jau eilę metų mūsų festivalį remia du pagrindiniai remėjai. Yra tai Lenkijos vidaus reikalų ir administravimo ministerija, bei Lietuvos Respublikos užsienio reikalų ministerija pagal programą Globali Lietuva. Labai džiaugiamės, kad mūsų remėjai mato svarbą, mato šio renginio kokybę ir visada remia finansiškai šį renginį. Nepalikus